Ką? Tai atminėm į meškuičių centriuką. Viliai, reiktų padangą pasikeisti, nes jau grinai siūlai lenda lauk. Čia 18 metų, kumelė. Me. Labas rytas, trečiadienis. Kas yra, ką? Užpakalis pavaš, ką? Einam, agurką nusiskinsim. Ar skano? Trakšt. Šišiu. Tai šiandien vabalą paliekam. Patys po agurką pasiėmėm. Činčin. Pum pum. Ir šiandien darysim tai, ką labai labai senai darėm. O ką mes labai senai darėm? Minėm su dviračiais. Tai va. Ir ypač su priekabuku. Melisa vis pamačius priekabėlę nori. Tiesiog nori važiuoti. Tai. Ir aš pats jis užsimaniau. Nes su dviračiu minant. Ant tiek smegenis prasivalo. Tiek emociškai ir visai kitaip. Pailsiu, bent jau aš. Senikė išmetus. Kai čia? Čia skaitos Ginkūno centriuks. Me. Atrodo, kad tu kažką padarei čia. Ką čia padarei? Valau. Apvertė jinai. Ne, nu, išprievartavo priekabą. Na, tai minam tolin. Ir nežinau, kur tai nuves. Buvo pasipildyta maisto atsargų ir pradėta minti. Dar ir šiais laikais yra žmogelių jaunančių su trimeriu ir be, iš vis be akinių, be nieko. Tuoj minsim pro Ginkūno kapines. Kryžkalnis. Bele, koks eismas? Šalia Šiaulių ir niekada nebuvau šitam kaimelyje. Tai to kaimo 5 trobos tėra ir aplinkui laukai. Ir nieko daugiau. Čia dobilas. Na, sau. Jisai, čia dobiliukas. Čia dobiliukas. Čia dobiliukas. Čia dobiliukas. Čia dobiliukas. Va, tai koks gražuolis. Žiūrėk. Melisa, nori paliesti tą didelę nuosę? Jis labai draugiškas, tikrai neįkas. Obolį nebent. Jis bus toks geras, kaip jo tėvas. Toks švelnas. Čia 18 metų kumelė. Mamytė. Bet tai tokia dailė. Netrodo, kad būtų tokia amžiaus. Kiek arklys iš vis gyven? Iki 30 panašiai. Mane arkliai. Ką? Arkliai Melisa labai gazdina. Labai didelį buvo, ne? Patiko ekskursija su arkliukais? Labai. Bet tos didumo galvos, kaip senai iš vis prie arklio buvau. Šiaip prie arkliai tokie didesnė atrodo. Ir kokie švelnės jūs nusytės. Atvariau mišką, sakau, gal kokį grybų užmatysiu. Grybų neradau, bet radau kažko skanaus. Tai nuo to kaimo, kur prieš tai rodžiau, minam žvirkeliu ir ten toliau matosi Šiauliai Joniškis kelias, tai čia daug ramiau ir smagiau minti. Nors ir žvirkelis, bet čia jis toks geras. Nekrata tatūnas. Ir ačiū Gretai, kurie nedryso pasirodyti. Ka, kamerui. Iš kamerą, bet labai faina, kad aprodė savo žirgyną. Turi net 18 žirgiukų. Ir jau atėjo tas metas, kai noris prie kiekvieno medžio sustoti ir išragauti obolius. Melisa irgi tą patį daro. Liepos 25 ir pas mus dar nemačiau nei vieno lauko nukulto. Bent jau kur važiavom. Bet tikiu, kad šiandien pamatysim. Tai pasirodo, čia žiūri gražus, tvarkingas miest kaimelis. Aišku, su žvirkeliu buvo nikančiai. Arba nikančiai. Ir mum reiks vis tiek kirsti šitą pragaro kelią. Bum. Mes su Vilė su dviratininkais taip nebedarom. Vilė iš vis net su pešėjaisiais nebedaro prilietin. Ir stengiasi visiškai nedulkin. Ai, na savo, kokia braškių plantacija. Ir yra jų raudonų. Kaip varvinu seilės dabar čia.
pasikeitė vėjo kryptis. Minėm buvo pavėjojo dabar. O dabar prieš vėją. Nepasakiau, kur mes minam, tai į Meškuičius kankinamės čia tais žvirkeliais. Prieš tai buvo tokie malonus. O dabar, nu dabar irgi jau beveik geras. Bet prieš tai buvo skalda tokia žiūritai. Ir jei asfaltas. Opa, kapinės. Bet kukurūzų žalumas. Nu tikrai, wow. Retai kada pamatysiu tokius žolius kukurūzus. Bam. Negalvojau, kad Meškuičiuose yra tokia didumo medienos perdirbimo įmonė. Tai čia visas miestelis vos ne. Tai atminėm į Meškuičių centriuką. Prie bažnytėlės. Iki Joniškio 22, iki Šiaulių 19. Iki Kepalų 22, iki Naisių 7. Pavalgėm. Nu, beveik. Ir minsim toliau. Viliai reiktų padangą pasikeisti, nes jau grinai siūlai lenda lauk. Jinai su didelė rizika mina. Ir nepamenu, prieš kiek metų čia, prieš 5 metus dėjom būtent šitas bulkutes. Šitas va bulkutes. Ir čia toks šūdas buvo, nes iš pat pradžių sudėjom, po to reikėjo nurinkti, nes reikėjo čia daryti tokį kaip rombą. Tipo va nuo centro prasided kvadratukais. Bet čia vis tik nesigavo, ką jie norėjo padaryti pagal projektą. Nes vaizdo čia neišgavo. Tai, bet trinkelės, kaip trinkelės. Bet mes tik tais dėjom trinkelės čia. Net bortų nedėjom, buvo sudėti ir pagrindų neruošėm. Kažkada šitam pastate buvom jogą, lankėm kelis kartus. O ten pagrindinis šopingas. Ką, tu taip važiuosi? Na, ar patiko pietus centriuke? Desertas kur? Tuoj žirnį nueisiu ir paimsiu, ką nors nori. Ne, nustebi. Iškiuką paimt. Kur kelnes įsiterlinai? Paėmiau po vieną saldainę. Pardavėja žvengė. Tai atsimenat gal kas nors. Aš iš vaikystės net atsimenat tokius. Tai jie man biški lašinių skonį primena. Atragavai vėlę jų? Kažkada prieš metus nepatika. Vaikystė buvo vis tiek skanesnė. Va, pasirodo vaikystė skanesnė buvo, o jo, grinai toks, kažkui lašinių, kažkui taukų skonis. Tai, ir paėmiau, vėlė sako, nustebink mane, vietoj saldainio. Paėmiau tokį miniatiūrinį podelį va kavos. Ir čia airiška yra šita kavytė. Ir neskani. Vėliai negeriama. Džiugiuos. Nes gal įpratė atkratysim nuo jos. Nors šiaip žiūri senai jau belakė taip. Na ir man ne kažką. Tai reiškia mūsų tas aparatas, kur yra vis tiek geriausias. Pripratom. Priklausomai bėti tik jam. Tai dabar važiuojame link Meškuičių autobusų stoties. Meškuičių autobusų stotis. Su meškomis. Ai, na sau čia koks preciziškai sutvarkytas kiemas, iškarpytos gyvatvorės. Retai tai pamatysi. Tai šita parduotuvė, kai užėjom, mes pasijutėm kaip tikram prekybcentre. Ir radom net vėliai tviksą vieną mažytį tą, tokį sveriamą. Šį kartą pardavė neklausė. Ten klausė, sako, taip mažai. O ką tu? O čia nieko. Jinai norėjo milki vėjį. Gavo tviksą. Tai nenorėk tu čia
tau čia ne maksimum. Tokiu greičiu paršniuoji. Gerai, ir mes šniuojam. Vėle, užkantinė pas Robertą, e? Šitą aikštelę taip pat rinkelės dėjom. Tik terasų nemontavom. Naisiai kepalai, mes sukam į naisius. Geras, dar yra ir gimnazija. Bam, meškuičių malūnas. Gerulė tokia medienos krūva. Pasibelsk, tuk tuk. Kokiu smagiu keliuku važiuosim nuo meškuičių link naisių, tai visiškai naujas, gražus asfaltas. Su tokiais gražiais kalniukais, kurie net nesijaučia. 2, 1 ir tutu! Sustojam. Ir va, vėl jūs. Ką, Melisa, atsipalaidavus? Šitą miestelį, kur pravažiavom, tai buvo žiauriai didelė ferma ir nuo jos taip mėšlų trenkė. Bet toks geras aromatas, gryno kaimo. Malūnas pasiliko ir kaimas atsitiko. Bet čia kol Vilės toriuką padarė, tai važiuojam toliau. Šiandien tikrai pripažįstu, kad yra vasara, nors 22 šilumos, bet nu taip šilta. Ir nors ir yra vėjas, bet ne toks, kur pūsto nuo dviračio. Tiesiog malonumas. O Vilė mumis paliko kokį pusę kilometro. Taip, pupulė. 6 km per valandą, 4 km ir prisilėtiname iki 3. Aš ką maks išspaudžiu su priekaba turbūt 15 km per valandą. O jeigu į kalną, tai visus turbūt 5 km maksimum pasiekiu. Bele kokio dydžio čia svogūnų laukas. Aina sau. Čia realiai kaip grūdų laukas, tik kad svogūnai. Ir kaip kvepia jais. Vėle. Žiūrėk, koks briedis. Aš maniau tikrą pamatyti. O ką, ne tikras? Tas svogūnų laukas dar vis tęsis. Nebetoli tikslas. Ir bam, namai. Bus už 14 km. Naisių miestelėje, aš nežinau, pirmą kartą pastebėjau kažkaip, kad kebabinė yra čia prie visų šitų kalnų. Ir 5 pėm didelis, mažas 5. Kebabas, lavaše. Mano jis ginkūnas brangiau. Brangiau. Tik jau pasimba mergaitė sustabdė. Melis atsipalaidavas tokia viena pati savo. Susirand draugų, pažaidži biškį, nuėn kitur. Jo, ten vaikams skirta. Su prieka vaduodas pas stadioną. Ne. Lekėme lėsiuk toliau. Viskas. Minam. Naisiuose pasirodo yra restoranas šeimoms. Tai reiškia, jeigu esi viengungis, ten neužeisi. Bet mes būtume užėję. Kokia stotelė. Gali užėti ir tūsą rengti. Tai liko 14 km iki namų. Pavaro mane. Tinklelį. Įdomu, šiandien vėjas, mes minėm prieš vėją į kur važiavom. Ir dabar iš kur važiuojam, irgi prieš vėją. Aišku, dabar gerai. Trumpas toks miško kampelis, tai atkarpa, tai daug lengviau. Aišku, Vilė vėl mane paliko, bet mes pasivysim ją. Šiaip su kiekvienais metais Melisa su ta prieka vairo, kuriant ten randas, vis sunkiau vežti, nes vis daugiau reikia daiktų ir jinai pati vis daugiau sveria. Ką, Melisiuks? Varai, ne?
Nesvarbu, aukštinkojam akiniai, bet jei gerai. Minėm. Žiūrim, fotosesija vyksta. Pirma nuokalnė nuo pat Naisių. Turbūt kokie 7 km tik tiesioji buvo. Taip gera. Taip lengva kojam. Tai tuoj pasieksim dviračių tą kelią, galėsim atsipalaidavę minti. Nors čia iki pagrindinio kelio nuo Naisių, tai eismas toks šiaip su viena kita mašina tik tais. Tai irgi smagu buvo minti. Tai minėm žiauri šikanus paskaudą, prisėdom. Prie sankryžos. Šitos. Va čia, va, šitos. Dabar gerokai nuo kalno leidžiamės. Bam. Bet aš minu toliau, nes jinai yra kaip parašiutinis. Ta priekaba yra kaip parašiutinis stabdis, grinai. Nes stabdo mane vėjas pučia atgal. Ei, namai. Kokia laiminga pamačius aikštelė. Belekai pavargau. Melisa nuparpė kokius 3 kartus turbūt bemindama. Parlėkė! 9:30. Saulės jau nebesimato. Bet nervų kamuolys matos. Vai, koks nervų kamuolys? Nervai, to nelaiko, nervai. I ką čia darai? Ką? Vienas didžiausių gyvenimo malonumų yra tai šviežus maistas. Šviežus agurkas, šviežus pomidoras, šviežus belekas šviežus. Ką tu anksčiau laiką išėjai? Nori namo? Važiuojam namo? Tu jau trokšti namo važiuoti? Nu važiuojam, na. Na. Kaip Liepos spėjo 26, o šiandien galvoju 25. Tai, nu tikrai šalta. Nesijaučia, kad būtų vasara. Tai be pasiruošimo, jeigu norėčiau 100 kilų per dieną numinti su Melisos priekaba, košmaras būtų. Turbūt numinčiau, bet kitą dieną neatsikelčiau. Ir tikrai reikia ruoštis tokiom kelioniam, nes mirtis būtų. Ačiū, kad buvote ir iki. Važiavau ir net nuo savo sodybos tvoros nenuvažiavau. Ir po 3 metų pertraukos pamačiau tokius slyvų. Raudonos. Pirmas kasnis ir jau kirminas. Maukas iš manas slyvos. Ir kiekvienas kirmijus. Arba jaučiu visos, kurios dabar raudonos, dėl to ir sukirmijusias, bet kaip nepastebėdavo aš juos, arba čia nebūdavo slyvų. O tokia raudonumo yra. Ir šiaip skanios, nors ir su kirminu. Radau be kirmino, tai iškart dar skanesnė tokia. Na, aš turėsiu galvoj šitą slyvą, nes tikrai man jos patiko. Tik reikia palaukti, kol nukristos pirmosios, kurios dabar sunoko, nes jos visos su kirminais. O tos kitos, kur pradeda nokti, tai yra perliukas. Ir ten toli gervės.